kitas jūsų darbas nors kiek susijęs su kūryba ar visai ne? Iš kurio jūs gyvenat? A, ne. Tai čia lyg ir ta kūryba, jūs negalit nekur, bet tai yra lyg ir jūsų hobis. Nu, čia ne hobis, čia yra gyvenimas. Čia yra. Bet gyvenat iš visai, tu prasme, išgyvenat iš visai kito. Mane žmona išlaiko šiaip, tiesą sakant. Ir ką aš dirbu ten naktinio budėtoje ten VRM rūmose, paskui drierus anksčiau dariau, kol nenusibūdo. Nes man nusibūdo klientai tiesiog. Neįdomu. Čia pinigai tai yra, žinokit, paskutinis reikalas gyvenime, tikrai. Nu, aš taip galvoju. Čia mano požiūris. Pagrindinis dalykas gyvenime yra surasti kažkokią, bent kažkokią mažiausią esmėtų gyvenimą. Nes iš tikrųjų tai esmės jokios nėra ir prasmės.